Ermuša su ta, Erkala, kad lauži tu ja, po to bjega kaip... Mama? Nu, Justinai, blėt, tu gali beigti pertrukti kitiems, nu? Nu, kad jinai buvo graži ir po to degeneravo vieną momentą, kažkaip tapo boba, neaišku kodėl. Aš jau užblokavęs dabar esu. Ok. Ir aš manau, kad tau patiks šitą. Labai ačiū. Statybininkų. Aš neišdidus, žinai. Durniausią dalyką, kur tu esi padarė. Aš negaliu, nes dar vyksta teisminiai procesai. Ir tipo ką? Draugai, jeigu jums patinka tai, ką mes darome, paremkite mus contribee.com ir tamsos jėgos pasiklys pakeliui jūsų namus.